Dabar šiandien mes skaitysime vieną konkretų pasternako tekstą, kurį aš ir parengiau, ir jūs uždarysiu. Dabar egzempliorių yra net daugiau negu reikia, bet kiek liks, kiek liks. Ir bet truputį vėliau, o dabar bandysiu prisiminti, ką mes nagrinėjome pereitą sykį. Pereitą sykį tebetruko tasai įvadas. Ir kalbėjau apie tai, kad poetinis tekstas yra, kaip sakoma, ženklas kvadrate, ženklas padaugintas pats iš savęs. Pirmiausiai, visas tekstas yra komplikuotas ženklas ir kiekvienas ženklo elementas, kuris kasdieninėje kalboje yra tik elementas, bet reikšmės neturi, poetinėme tekste įgyja arba gali įgyti reikšmę. Ir sakiau, kaip gali reikšmę įgyti fonema, kaip, sakant, pavyzdžiui, priklausomai nuo eilėraščio konteksto, sakysime, viename eilėraštyje kirčiuota A susisieks su gyvybės tema, o kirčiuota E su mirties tema, o kitame eilėraštyje gali būti ir atvirkščiai. Bet tam tikras ryšys tarp fonetinės ir fonematinės struktūros ir prasmės visada yra. O jeigu nėra, tada kitas lygmuo perima to lygmens, nedalevantiško lygmens vaidmenį. Sakiau, kad Wolframą gali įgyti savarankišką reikšmę ir čia daugiausia pavyzdžių duoda Cvetajeva. Atplėžia nuo žodžio priešdėlį ir tas priešdėlis įgyja savarankišką prasmę ir gali funkcionuoti kaip žodis. Gali pakisti žodžio gramatinį klasį, šitai pakmatova tikrinį vardą Dostojevskį paverčia būtvarčiu. Kalbėjau apie tai, kokį savantinį vaidmenį vaidina ritmas. Daug čia yra visokių variantų, bet svarbiausia yra viena, kad metras, sakysime, penkiapėdės korėjas, kaip naudotas tas netgi pavyzdys, žinomas pavyzdys iš Taranovskio, kad penkiapėdės korėjas įgyja tam tikrą semantinę aureolę. Ne todėl, kad jis ją iš prigimties turėtų, o todėl, kad literatūros istorijoje taip susidarė, kad penkiapėdžių korėjų buvo parašytas labai įtakingas tekstas. Lermontovo, Vyhažu, Avignoną, Darovo. Išeinu aš vienas į kelią. Ir beveik kiekvienas poetas, rašęs po Lermontovo, nebegalėjo išsivaduoti nuo jo hipnozės. Visada tasai, jeigu rašoma tuo metu penkiapėdžių korėjumi, tai neišvengiamai bus judėjimo veiksmažodis, dažniausiai išeinu, aš netgi darau pavyzdžių iš bloko, kažkui jau titik zoro, iš Pasternako, Gulzatik, jeigu iš jo Napadmovskė, ir net iš Isakovskio, populiaus anonome dainos, Michalila Nabili Katiuša. Na, visada būna tas ėjimo motyvas, judėjimo motyvas ir įvairūs svarstymai apie gyvenimą ir mirtį. Kalbėjau apie ritmą, kaip ritmas sukuria semantinius efektus. Ir daviau pavyzdį iš Mandelštamo, kur dvi eilėraštis iš dviejų strofų. Viena strofa yra rimai labai painūs ir nekasdieniški, skirtingas skiemenų kiekis, skirtingos gramatinės formos rimuojamos, bet susikuria tam tikra erdvės ir ją įveikiančių judėjimo priešpriešą. Ir antroji strofa, kurima yra itin primityvus, išlieka tą patį erdvės ir judėjimo priešpriešą, bet rima yra labai paprasti, izogramatinė, kitaip sakant, rimuojamos vienodos gramatinės formos, izosilabinė, kitaip sakant, rimuojamų žodžių skiemenų skaičius yra toks pat. Ir kartu atsiranda tokio biblinio archaiškumo įspūdis, kaip tik dėl to rimų paprastumo. Kalbėjau apie leksinį lygmenį,
kurį nagrinėjat dažnai čia dažnumo žodynai ir apie tai, kaip tie žodynai sudaromi ir kaip, taip sakant, kokių čia atsiranda įdomių problemų ir įdomių situacijų. Toliau apie, čia visą tai liečia dar paradigmatikos sferą. Nu, aš sakiau, kas reiškia, jūs dar jau žinote, kas yra paradigmatika, sintagmatika, bet pakartosiu, sintagmatika yra žodžių santykiai kalbos tiesyje, kalbos linijoje, kai žodžiai eina vienas po kito. O paradigmatika yra žodžių skirstimas į klasės, tokie dalykai kaip linksniavimas, asmenavimas ir daugelis panašiai. Tai štai, poetiniame tekste dažnai pažeidžiami sintagmatiniai draudimai. Nu, sakysime, žodžių ar žodžių dalių kasdienėje kalboje negalima jungti į grandinėlę. O poetiniame tekste galima. Sakysime, šie arba kita šaknis negali eiti su tam tikra priesaka, o poezijoje mes tą savo dažnai leidžiame. Ir atsiranda neologizmas. Iš viso, taip pat, lygiai taip pat gali būti pažeidžiami draudimai, kai kasdienėje kalboje du žodžiai negali būti greta, o poetiniame tekste jie gali. Lotman sako, kad du žodžiai būtų suderinti, jie turi turėti bendrą sceną, kažkokį bendrą prasmės elementą. Tuo tarpu poezijoje kitaip, jeigu du žodžiai yra greta ir yra suderinti, tai jie turi bendrą sceną. Mes laikome, kad jie turi bendrą sceną, kad jie turi bendrą prasmės elementą. Kitaip jie nebūtų greta. Nu, kaip sakiau, poezijoje esti toji, kaip teisė yra nekaltumo prezumpcija, taip poezijoje yra prasmingumo prezumpcija. Jeigu kas nors eilėraštyje yra, tai ne šiaip sau. Nebereikalo, poetas parašė šitaip, o ne kitaip. Dažnai klausia, jeigu tai poetas apskaičiuoja kiekvieną, sakant, teksto smulkmeną. Žinoma, ne, bet poetas peržiūri eilę variantų, nu, nepasakyčiau begalinį kiekį, bet gana daug variantų, ir išsirinkia iš tų variantų tą, kuris jam atrodo intuicija, atrodo geriausiai skambas ar prasmingiausias. Ir pasirodo, kad tai yra tasai variantas, kur visi lygmenys geriausiai susidarina ir geriausiai veikia vienam semantiniam efektui pasiekti. Ir tada jau mes prieiname prie tekstų su prasmingumo prezumpcija. Jeigu jau tie elementai yra, jeigu jau, taip sakant, toks ar kitas ėjimas yra eilėraštyje, tai tas ėjimas ne šiaip sau. Jis kažkam reikalingas, jis kažkokią prasmę turi. Na ir toliau kalbėjau apie tai, kad lygiagrečiose sintagmatinėse pozicijoje, sakysime, toks tipiškas atvejis, tai poetinis paralelizmas. Eilutės, kuriuose esama paralelizmo. Jeigu žodžiai atsiduria lygiagrečiose pozicijose, tarp jų atsiranda antriniai ryšiai ir tam tikra antrinė prasmė, kurios nėra kasdieninėje kalboje. Na, pavyzdys čia buvo iš Svetaivos, ir iš Svetaivos tokių pavyzdžių galima palinkti labai daug, bet kiekvienas didelis poetas tokių pavyzdžių gali pateikti. Sakiau, kad iš jos kalno poemos, poema Garai, kur lygiagrečiose pozicijose atsiduria žodžiai garevala ir gavarila, liūdėjo ir kalbėjo. O taip pat žodis gara. Visi jie yra fonetiškai susiję. Žodis gara arba kalnas, tiems, kurie rusų kalbos jau nebemoka. Nors manau, kad Vilniuje lietuvių, rusų ir lenkų kalbas visada reikia ir reikės mokėti. Tikras vilnietis turi tas kalbas mokėti, net ir baltarusių. Seniau reikėdavo dar ir jidiš, dabar jau nebereikia, kadangi jau net ir žydai jidiš kalbos nebevartoja. Bet seniau reikėdavo, tai prarasdavo mokėti Vilniuje penkias kalbas, dabar pradėti mokėti bent tris. Nekalbant jau apie anglų ar kitas vakarų kalbas. Na, taigi,
Tie žodžiai galivalą, judėjo, galavylą, kalbėjo ir gara kalnas įgyja, kad virsta tarsi vieno tokio tam tikrų bendrinių vienetų. Vieno prasme apibendrintų vienetų, vieno prasminių vienetų. Kuriame susijungia Semos komunikacija, skausmas ir didelis mastas. Žodis kalnas duoda didelio masto pažą, kaip sakant, motyvą ir išveda į mitologijos sferą. Na dabar tai jau tiek, kiek aš anas įkidėščiau, dabar dar keletas žodžių apie savokas mikroskaitimas ir makroskaitimas. Tos savokos mano paties sugalvotos ir tai galbūt vienintelis mano indėlis į literatūros teoriją. Kai kas net Amerikoje tas savokas panaudodavo, bet nelabai jos, kaip sakė, nevirto visuotinių lobių. Tai ne visiškai, kaip sakysime, greimo simbiotinis matatas, kuris daug maž vartojamas daugelio. Nors irgi gal kiek mažiau negu mums atrodo, bet viena mano studentė disertacijoje gana įdomiai nagrinėjo Majakovskį, dandamas į greimo simbiotinį kvadratą. Nu, kas yra mikroskaitimas? Mikroskaitimas arba mikro reading, arba rusiškai mikročtenija, yra teksto nagrinėjimas imanentiškai. Tai yra mes nagrinėjame kaip tam tikrą uždarą struktūrą. Nagrinėjame jo lygmenis, kiekviename lygmenyje atrandame priešpriešas, kiekviename lygmenyje atrandame tam tikrus prasminius efektus, bet neišeinam už teksto ribų. Ir mikroskaitimas pabrėžia teksto individualumą. Jo nepakartojama poveikį, bet priaudė jo pusiausvyrą. Tai yra tiesioginės ir atvirkštinės struktūros tekste paprastai harmoningai santykiauja. Štai tą harmoniją reikia parodyti. Parodyti, kiek jinai prisideda prie prasminio efekto. Nu, kas yra prasminės efektas? Jis tai yra vektorius. Mano manimo, semantinių efektų įvykdytų įvairiose teksto lygmenyse bendras vektorius. Nu, tai atsakant tokia, kiekvienas lygmuo traukia tekstą į tam tikrą kryptimį ir visas tas kryptis sudėję gauname vieną liniją, kurią tekstas juda. Toji linija bus mano požiūrio teksto prasmė, kurios negalime išreikšti nei vieno žodžiu, nepakankamai turbūt ją išreiškia apsimiotinis kvadratas, o ne atskleidžia tik labai įdėmiai visų teksto lygmenų analizė. Na, o makroskaitimas arba makrolyginka arba makročtėnė rusiškai. Makroskaitimas yra tekstos perskaitimas kitų tekstų ir struktūrų fone. Tekstas visada egzistuoja kitų tekstų fone. Yra tokia sąvoka, kartais gal galima būtų pasakyti potekstė, bet matot, potekstė tradiciniam literatūros moksle turi kiek kitokią reikšmę. Potekstė, kaip bent jau mano universiteto laikais tai buvo tvirtinama, tai tam tikras antrasis giluminis planas, kuris ryškėja už teksto žodžių, kurį galima tik atspėti, tik neaiškiai nujausti kažkokios užuominos, kurios suteikia tam tekstui gelmę. Na, tai veikiau mano manimo, veikiau psichologijos terminai ir psichologinės požiūrės, negu literatūrinės požiūrės. Yra potekstė, arba galbūt reikėtų sakyti subtekstas, Taranovskio ir Augusto Roleno prasme. Tokie du amerikiečių mokslininkai, Taranovskis serbų kilmės, Augusto Rolenas vengrų ir izraelitų, jau abiejų nebėra gyvų. Taranovskio niekad man neteko sutikti, o Mironeną aš pažinojau ir neblogai. Tai žmogus, kuris parašė apie Mandelštamo vieną eilėraštį, 400 puslapių knygą. Kitaip sakant, knyga 400 kartų ilgesnė negu pats eilėraštis. Bet už tai pat tą eilėraštį pasakyta viskas, ką galime ir ko negalima pasakyti. Tai štai jie iškėlė sąvoką, vadinkime ją subtekstu. Tai yra tekstas ankstesnis laiko atžvilgiu.
Η κουλή Prieš mus esančiame tekste yra daromos įvairios užuominos, yra įvairios citatos iš ten paimtos, tas tekstas perdirbamas, tas tekstas gali būti apverčiamas, tas tekstas gali būti keičiamas, bet galima atspėti, kad yra tam tikras mūsų teksto podėlis. Kitas ankstesnis, sakysime, eilėraštis, net nebūtina eilėraštis. Subtekstas gali būti ir mitas, pavyzdžiui. Tokių subtekstų gali būti žinoma gana daug eilėraštyje, mes kaip tik apie tai kalbėsime. Makro skaitymas nagrinėja tekstą tik tai kaip grandį daugelio kitų tekstų grandinėje. Ir ta pusiausvyra, kuri atsiranda tekste, kol mes įskaitom imanentiškai darosi nepatvari. Kiti tekstai ją kažkaip pažeidžia, kreipia įvairiomis kryptimis. Todėl mano disertacija jai vadinosi nepastovi arba nepatvari pusiausvyra. Neustojčiai ravnovesija, unstable equilibrium. Čia jau baigsiu tą visą teorinį dėstymą, kuris galbūt ir nuobodus ir sausas, ir bandysime skaityti konkretų kūrinį. Paimsime Pasternako eilėraštį, kurį aš jums išdalinsiu. Drauge išdalinsiu ir vieną iš galimų to eilėraščio subtekstų, tai yra anksčiau parašytą tekstą, į kurį Pasternako eilėraštį yra daromos užuomenos, kuris yra tarsi to eilėraščio podėlis. Ne šiaip sau kokia gilesnė prasmė, bet būtent kitas konkretus tekstas, su kuriuo šis mūsų skaitomas tekstas yra vienaip ar kitaip susijęs. Kaip susijęs, bandysim parodyti. Pasternakas tą ankstesnį tekstą visiškai atverčia, visiškai jį invertuoja, pakeičia iš esmės. Ir dabar išdalysiu jums pačius tuos tekstelius. Jeigu kam čia trūks, tai prašom pasakyti. Iš pradžių Pasternako eilėraštis. Prašom išsidaryti. Ir vieną ir kitą pusę. Inokentijaus Anenskio, vyresnio už Pasternaką poeto. Kai Pasternaką savo eiles rašė, Anenskio jau nebebuvo gyvas. Mums reikia subteksto turbūt šitą tekstą. Субтитры
Dabar turbūt visi apsirūpinam, aš jums perskaitysiu, kas iš pradžių paskata, ko jie nesupras, kai buvo per atmetinai, o paskui amžius, o kurio metu čia ėmo. Февральна да стат чернил и плакать, писать эти в колено взрыт, пока грохочешь я спякать, весною черной болит. Да стат пролетку за шесть гривен, через благовес, через крик колес, перенестись туда, где ливень еще шумней чернил и слез. Где как обугленные груши с деревьев тысячи грачей сорвутся в лужи и обрушат сухую грусть над ночей. Под ней проталины чернеют, и ветер криками взрыт, и чем случайнее, тем вернее слагаются стихи на взрыт. Dabar, kadangi galbūt ne visi moka rusų kalbą, bet jie čia yra gana paini, perskaitysiu pažodinį vertimą. Egzistuoja ir nepažodinis vertimas, kurį aš gal perskaitysiu, kai baigsiu kalbą apie eilėraštį. Vasaris. Susirasti rašalo ir verkti. Rašyti apie vasarį graudant, kol graudinti darbama juoda pavasarį dega. Susirasti karetaitę už šešias grivnas, tai šešimus kapeikų. Pro vartų skambasi, pro ratų klyksmą, nuskubėti ten, kur liūtis. Dar triukšmingesnė už rašalą ir ašaras. Kur lyg apanglėjusios kriaušės, nuo medžių tūkstančiai kovų, grus į balas ir išvies, sausą liūdėsi tiek dugna. Po juo protirpos juodoja ir vėjas išartas šauksmų, ir juo atsiktiniauja, tuo tiksliau, kuriamos eilės kaurant. Na, tai žinoma, kaip ir kiekvienas vertimas jo labiau pažodinės, tai anai to nepertikė visos Pasternako eilėraščio reikšmės ir prasmės. Na, antras eilėraštis Anesto, rašytas anksčiau, rašytas bent šešeriais metais anksčiau už Pasternako eilėraštį. Čiornai vėsna, juodas pavasaris. Tarpūnį nėgi gravavoj, tvadilsa šienos į žūtų. Казатным восковой клевелы скроба нос, дыханье, что я хотел, туда в пустую грудь, последний снег был темно-бел и тяжек прыгли путь. И только измора смутна на тление велась, да тупо черная весна клевела в студень глаз, сожлевший крыш из бурых ям, с позеленелых лиц. А там по мертвенным полям с разбухших крыльев птиц. О, люди, тяжек жизни свет по рытвенном путей, но ничего печальней нет, как встреча двух смертей. На это вот пожелание свертилось. Гауча твари вико грабо нешимас, и клейки щелда башкини жвенде из грабу носос. Negi ji norėjo savimo ten į tuščią krūtinę. Paskutinysis sniegas buvo tamsiai baltas ir sunkus išpurentas kelias. Ir tik šarma bronzlina lėjusi ant puvimo ir bukai juodas pavasarį žiūrėjo į akių trebučius nuo apšiavusių stovų, iš rūdų duobių, iš pažaliavusių veidų, o ten negyvose laukuose nuo paukščių pabrėjusių sparnų. O žmonės, sunkus gyvenimo pėdsakas, kelių provėžose, bet nieko nėra liūdnesnio už dviejų minučių susitikimą. Nu, kaip nesunku pastebėti, Anesto eilės labai niūrios, naturalistiškos, žiaurios, Pasternako tiesiog ekspresyvos ir dinamiškos ir kitokios. Bet galima kai ką pasakyti dar apie Anesto. Anestas Inokentius Anenskis, vienas iš tų mažiau žinomų rusų sidabrinio amžiaus poetų, bet labai žymus, labai reikšmingas, jis pradėjo spausdintis ir dalyvauti poezijos gyvenime, literatūrinėme gyvenime, jau nebejaunas.
buvo gimnazijos direktorius, antikinės literatūros žinovas. Na, čia aš darau tai, ko, taip sakant, formalistai nedarydavo, tai yra šiek tiek gilinosi į autoriaus biografiją. Bet naudinga ją žinoti. Buvo antikinės literatūros žinovas, išvertė į rusų kalbą visą Euripidą. Nu, ir iki šiol jo, taip sakant, Euripido vertimai yra teatruose statomi. Tiesa, kada Liubimovas Tagankos teatre statė Euripido Medėją, tai jis paprašė Brodskio iš naujo išversti Medėjos chorus. Aš Brodskio paklausiau, ar po Aninskio dar yra prasme versti. Jis sako, žinai, kad yra. Ir išvertė juos visiškai kitaip negu Aninskis. Bet pagrindinis tekstas buvo Aninskio vertimas. Na, Aninskis buvo žmogus sunkiai sergantis, širdininkas, kaip darėjo Brodskis. Žinojo, kad, sakant, nešiojo krūtinėje tokią bombą su laikrodžiu mechanizmu, kad šio širdis staiga, anksčiau ir vėliau sustosi, taip sakant, to neįmanoma išpranašauti. Tuomet nebuvo daromi jokie transplantai, jokios širdies arterijų operacijos. Jis mirė Carskoje selo stotyje Peterburge, atsisėdo ant laiptų ir pasimirė. Na ir jo eilėse stiprūs ir dažni šitie mirties motyvai. Kai dėl Pasternako, tai Pasternakas tą eilėraštį parašė pačioje savo kūrybinio kelio pradžioje. Jis, kaip vėlgi, pačiai kiek pasigilinsiu į biografinius motyvus, Pasternakas, kaip galbūt žinote, ilgai negalėjo pasirinkti profesijos. Iš pradžių norėjo tapti muziku, kompozitoriumi, buvo tam labai gabus. Mokėsi pas garsų tais laikais ir iki šiol garsų kompozitorių Skriabiną, bet metė muziką, kadangi neturėjo absoliučios klausos. Na, čia įdomus momentas yra tas, kad Skriabinas irgi neturėjo absoliučios klausos. Bet Pasternakas buvo maksimalistas. Ir po to jis pradėjo studijuoti filosofiją Vokietijoje pas neokantininką Hermaną Koeną. Studijavo neilgai dėl gana tokio irgi painaus ir nelaimingo romano, painaus ir nelaimingos meilės istorijos, staiga suprato, kad jo pašaukimas yra rašyti eilės. Ir pradėjo jas rašyti. Jo pirmasis rinkinys vadinosi Blizniec Tučo, Dvynys debesyse. Tad kitko Pasternakas, kas kiekvienam turbūt lietuviui įdomu, buvo Jurgio Baltrušaičio sūnaus auklėtojas, namų mokytojas. Ir su Baltrušaičiu gana artimai bendravo, tas buvo žymiai vyresnės kartos žmogus. Irgi poetas, bet mano manimu netokio masto poetas kaip Pasternakas, nors tuo metu tai dar nebuvo aišku. Ir žinoma, Pasternakas žvelgė Baltrušaičio tais laikais iš apačios į viršų, kaip vyresnį ir svarbesnį. Na ir Baltrušaičio žmona, Marija Olovenišnikova, Pasternakui pasakė, jūs labai gailėsitės, kad išleidote pirmą nebrandų rinkinį. Pasternakas paskui savo autobiografiją rašė, ji buvo teisi, aš to visą gyvenimą gailiuosi. Tas tai pirmasis rinkinys yra praktiškai nepaskaitomas. Michailas tai ten poetinė funkcija tiek vyrauja, kad surūta kita funkcija, jie beveik nebendravoja tekstai, yra uždalys savyje ir dėl to darosi arba labai įdomus, arba visiškai įdomus. Ta galima pasakyti apie daugelį panašių tekstų. Taip pat rašom jų ir šiandien. Na, po to, bet Pasternakas tų eilėraščių iš to pirmo rinkinių ten labai nedaug apie turbūt apie 25-30, jis jų paprastai neperspausdindavo. Bet štai savo kanoną, savo rinkinius, savo rinktines, jis visada pradeda šituo eilėraščiu vasaris susirasti rašto darbe, galite stačiai mylį plakant. Čia jeigu galim pasakyti, kad Pasternakas išėjo iš simbolizmo, jis buvo simbolistų mokinys.
bet jis atitrūko nuo simbolizmo kaip literatūrinės mokyklos. Simbolizmas jam liko, jo poezija visada egzistavo, bet pačia plačiausia prasme. Kaip kalbėjimas, kaip sakant, simboliškas kalbėjimas, bet be simbolizmo mokyklos priemonių, be jos taisyklių. Eilėraštis parašytas, kada pasitako 22 metai, į dvynį debesyse jisai neįėjo, buvo išspausdintas almanache Lyrika 1913 metais. O Akinskio eilėraštis išspausdintas 1910 metais. Metai prieš Akinskio mirtį. Ne metai prieš Akinskio mirtį, metai po Akinskio mirties. Akinskis mirė 1909. Pastarnakas nuo simbolizmo perėjo faktiškai prie futurizmo. Tai buvo labai ypatinga futurizmo rūšis, keletas jaunų poetų susivienijusių aplink tokią lygį leidyklą, kuri vadinosi Centrifuga, arba buvo, taip sakant, literatūrinė grupė Centrifuga. Na ir tai skyrėsi nuo Majakovskio ir Chlebnikovo futurizmo, nors su Majakovskio ir Chlebnikovo jie bendravo ir jautė vieni kitiems pakankamai daug pagarbos. Bet tai buvo gerokai kitoks futurizmas, toks, kokį mes matome šiame eilėraštyje. Tiems, kas pažįsta futurizminės poezijos tokius klasikinius pavyzdžius, iš karto matyti, kad čia rašoma kitaip. Keistai, bet kitaip. Na, kas dabar, kad Anenskis yra šio eilėraščio subtekstas, kad Anenskio juodasis pavasaris yra šio eilėraščio subtekstas, tą atradau ne aš, tą pasiūlė, jau neatsimenu, kuris literatūros tyrinėtojas, bet aišku, kad čia galima rasti bendrybių. Pirmiausiai sutampa pats įvaizdis, kuris yra Anenskio eilėraščio antraštė. Juodas pavasaris, čiornė visna. Įvaizdis oksimoroninis pavasaris. Mums, taip sakant, paprastai būna ne juodas, o šviesus, žalas ir taip toliau. Žinote, be abejo, kas yra oksimoras. Oksimoras yra tokia situacija, kada epitetas prieštarauja tam žodžiu, kurį jisai modifikuoja. Būdvardis prieštarauja daiktavardžiui, su kuriuo jisai suderinamas. Ir yra tas juodas pavasaris ir Pasternako eilėraščio pirmojo strofoje. Toliau, gūlinėjai Anenskio, varo gaudesis, Pasternako blagojas, vartų skambesis. Rykli tūt, arba rykli nebūtėjai, purus kelias arba kelio duobės, o Pasternakas kalba, sako, krikami iz ryt, išartas šauksmų. Anenskio spūdin glas, akių glebučiai, Pasternako no mačiai, akių liūknas. Pasternaki paukščiai, Pasternako irgi paukščiai, kovai. Na, galbūt galima pastebėti tam tikrą užuominą į Anenskį. Anenskis duoda žodžius v pustųjų grūtį, į tuščią krūtinę, pustųjų grūtį. Pasternakas su kūjų grūsį. Matote tam tikrą garsinį bendrumą ir gramatinį bendrumą, savo saliūnėsi, nors žodžiai visai skirtingi. Sutampa tam kitko šiek tiek ir kompozicija. Pavyzdžiui, abu eilėraščiai baigėsi aforizmu. Maksima. Tarsi pasakėčia, kuri baigėsi morale. Pasternako ičiems skučaišė taip vėrnėja, yra slagavius įstikinant slyt, Anenskio, nuo ničiokių čia vieniečiams, jie čia būks mirti. Tarkito Pasternako tai tapo labai dažna priemonė.
jo eilėraščiai labai dažnai baigiasi viena ar vienos ar dviejų aforizmais, kuriuos galima atsiminti ir kartoti atskirai nuo paties eilėraščio. Sutampa iš dalies metrika. Aminskis rašo keturpėčių jambų, kuris alternuoja, kuris, kaip sakant, nelyginėse eilutėse keturpėdis jambas, o lyginėse eilutėse klygupėdų jambas. Pasternakas tik tai keturpėdų jambas. Bet tasai simbolistinis subtekstas Pasternako eilėraštyje stebėtinai transformuotas, atrastas. Dėl to, kad Aminskis kalba apie kūvimą, apie suirimą, apie tai, kad susitinka dvi mirtys. Grabas ir tasai negyvas pavasaris, negyviškas pavasaris. Arba grabas ir poetas, kuris irgi yra savo viduje psichologiškai jau miręs ir kuris laukia mirties. O Pasternakas kalba apie kūrybą, apie rašymą, apie emociją, kuri stengiasi virsti tekstu. Jeigu čia poetinė funkcija pasirenka savo bendradarbį Pasternako eilėraštį, tai yra ekspresyvinė funkcija tavo, taip sakant, adresanto autoriaus emocijų išraiška pirmiausia. Dalyvaujame ir kitos funkcijos, bet čia yra pagrindinis poetinės funkcijos partneris šiame trečiame eilėraštyje. Ir Pasternako eilėraštį susitinka dvi gyvybės. Pasaulio gyvybė ir poeto gyvybė. Na, o dabar taip funkcija, kad jis apverčia Aminskį visiškai nuo, kaip sakoma, nuo galvos ant kojų pastato, arba, jeigu norite, reiškia, nuo kojų ant galvos. Visiškai invertuoja ir tai Pasternako labai būdinga procedūra. Mes skaitydami jau kitus įrašus, tą irgi pamatysime ne kartą. Dabar kaip Pasternako eilėraštis, Aminskį palikime nuo šaliai, bet kaip Pasternako eilėraštis padarytas, kaip jisai. Kaip funkcionuoja ir sveikiau dėlių lygmenys. Lygmenys lygmuo. Keturpėdis jambas. Tai pats dažniausias mūsų poezijos metras. Klasikinės mūsų poezijos metras. Jis to, jo parašytos beveik visos Puškino poemos, beveik visos Lermontovo poemos. Didžiuliai kiekiai tūkstančiai ir tūkstančiai lygmenių eilėraščių. Ir kaip tik dėl savo dažnumo jis darosi neutralus. Jisai neturi aiškios semantinės aureolės, kokią turi, pavyzdžiui, kaip sakiau, penkiapėdis korelis. Keturpėdis jambas tokios aiškios aureolės neturi. Jį galima, kaip sakoma, patalpinti bet kokią semantiką, jis dalinasi su bet kokią semantiką, bet tam tikrą aureolę turi jo formos, ritminės formos. Matot, aš pereikęs iki sakiau, kad į ką be abejo daugumą žino, kad galima keturpėdžiame jambe galima praleisti kai kurios kirčius. Štai Pasternakas labai mėgsta praleisti kirtį antrojoje pėdėje. Atleiskit, bet nėra kempinės, kurią galėčiau nukrinti lentą, taip kad pirštis tas nėra labai patogu. Ačiū. Pasternakas labai mėgsta praleisti ir tai yra tam tikra jo poetinė emblema. Jeigu mes randame tekstą, kuriame dažnai praleidžiamas antrasis skirtis keturpėdžiame jambe, tai yra beveik, taip sakant, intuityviai gali pasakyti, kad labai gali būti, kad tai Pasternakas. Čia šita forma randama trijose eilutėse. Iš šešiolikos. Tai labai aukštas procentas, labai didelis procentas. Ir tai svarbios, semantiškai svarbios eilutės. Kokios būtent? Visa oficialiai mes laikome. Rašyti
apie vasarį galvomis. Šies blakavės, šies lyg kaliaus, taip pat nėra kirčio antroje pėdoje. Pro vartų skambėsi pro ratų klyksmą. Ir slagavusias stichinas, kuriamos eilės valdant. Šitos pisei žodės sudaro tam tikrą prasminį vienetą. Jeigu mes jas skaitysime vieną po kitos, pastebėsime jos atams, taip sakant, ryšį. Taip pat reikia pastebėti, kad jas jungia, pakartojam, taip sakant, kad jas jungia kirčiuotą A kartojamą, pisat, blagavės, slagavusą ir žodis nabzvrit, raudant. Kalbama apie poeziją ir nepaprastai intensyvą poeziją. Poeziją, kuri prilygsta raudai. Ir toji poezija siejama iš vienos pusės su sakraliniu dalyku, su vartų skambės, rusiškai blagavės. Įdomu, kad rusiškai blagavės dar siejasi su žodžiais blagaja vėst, gera žinia, gera naujiena, kitaip sakant, evangelija. Lietuviškame vertime tai neišvengiamai dėmesio. Ne tokie gedulingi varpų dūžiai kaip Paniškoje vėlėštėje, o gera naujiena, gera žinia. Taip pat, o iš kitos pusės, poezija susiejama su ratų klyksmu, klyk kalios. Taip pat verta pastebėti fonetinį ryšį KL, klyk kolios. Tai būtinė proziška detalė, bet čia irgi galima užčiuopti labai aukštą, beveik sakralinį subtekstą. Tai viduramžiška rusų poema, giesmė arba sakmė apie Igorio žydį. Ten kalbama apie polovcų klajoklių vežimus, kličiatik tėlėgi načinka klėmė ir spūganoje. Šaukė jų ratai naktyje, tarsi išgazdintos gulbės. Nu, citata, kurią beveik kiekvienas rusas, ar bent jau rusas studijavęs filologiją, būtinai atsimena. Taigi, darosi eilės, apie kurias eina kalba eilėraštai. Eilėraštis yra autotematiškas, jis kalba apie save patį, apie tai, kaip jis rašomas. Ir tai labai dažnai eilėraštis būna. Eilės darosi mediatoriumi, darosi tarpininku, tarp sakrališko ir profaniško, tarp senovės Igorio žydžio ir dabarties, dabartinių vartų, dabartinėse Maskvos gatvėse. Nu, sakysim, 12 metų Maskvos gatvėse. Tad aukšto ir žemo, netgi grinai fizinė, erdvinė prasme. Nes varpai yra viršuje, o ratai žemai gatvėje. Toliau pastebėkime, kad pirmoji strofa sudaryta iš trijų sakinių. Tą galite matyti tekste. O paskui toji amplitudė, sintaksinė amplitudė didėja. Antroji strofa sudaryta iš dviejų sakinių, o toliau po vieną sakinį. Kitaip sakant, sakiniai ilgėja, sakiniai tarsi plinta, tarsi ratai, kaip sakant, įmetus akmenį į vandenį, jie darosi vis platesnė. Pirmoji frazė, pirmasis sakinys, sudarytas iš vieno žodžio, februarį arba vasaras. Tai veiksmo laikas. Ir veiksmo laikas irgi mediatyvinis, irgi toks tarpinis. Vadinasi, mediacijos sąvoka labai svarbi mitologijoje ir literatūroje, tarpininkavimo sąvoka, dviejų priešingų polių jungimo sąvoka, vienimo sąvoka. Laikas yra mediatyvinis. Tai žiemos pabaiga, tai
pasaulio atsinaujinimo pradžia. Draugė mirtis ir gimimas. Sekanti frazė, sekantis sakinys yra eliptiškas. Dasta černylį plakė, susirasti rašalo ir verkti. Reikėtų pasakyti, man reikia, arba aš turiu susirasti rašalo ir verkti. Aš privalau susirasti rašalo ir verkti, bet mes praleidžiame. Subjekto iš viso nėra ir tai pastanakui be galo būdinga. Subjektas tarytum ištirpsta pasaulyje. Eilėraštis kūrėsi pats. Stikis lagajus, santažinė forma. Eilėraštis kūrėsi. Tarsi be autoriaus pastangų. Be to, toji frazė, tas ir sakinys, infinityvinis sakinys, vienos bendratis, labai kondensuotas, labai įtemptas, skamba kaip įsakymas, kaip imperatyvas. Joje taip pat esti semantinis postumis, aiškus. Taip jau kasdienė kalboje reikėtų pasakyti, susirasti rašalo ir rašyti. O čia pasakyta susirasti rašalo ir verkti. Žodis rašyti atsiranda tik sekančios eilutės pradžioje. Nu, čia galima vėl pastebėti ryšį, kuris sudaro tam tikrą vėlgi paradigmą. Dastat, plakat, pisat. Visą laiką su kirčiuotu A. Susirasti, verkti, rašyti. Bet taip pat pasakyta pisat napsrit, tai yra rašyti raugamas. Tai yra rašymas dar kartą sutapatinamas su verksmu, su rauga. Arba tekstas su denotatu. Žymintysi su žymimuoju. Žodis napsrit, raudant, specialiai pabrėžtas. Pirmiausiai jis yra rimo pozicijoje. Toliau jisai kartojasi. Jis kartojasi eilėraštyje ir juo baigėsi visas eilėraštyje. Eilėraštį galima būtų ko gero praleisti visą jo vidurį ir pavadinti eilėraštį febrali napsrit, vasaris raudant. Tai gana, tai jau duotų tam tikrų punktyrų apibrėžtų eilėraščio prasme. Tarp tų žodžių, tarp kitų febrali ir napsrit yra taip pat ir fonetinis mišys, fonetinis aidas. Vienas iš Pasternako žinovų, Aleksandras Žalkovskis, pavadino tokius žodžius kaip napsrit, arba nepkerpioš, Pasternakas labai mėgsta tokius žodžius, raudant arba neapsikenčiant. Jos pavadino apstajatelstvą vėlikalėpinę, arba puikumo aplinkybės, kaip yra vietos aplinkybė, laiko aplinkybė. Ir taip toliau, būdo aplinkybė yra puikumo aplinkybė. Toliau pastebėkime, kad per visą eilėraštį perina keletas susikryžiuojančių semantinių temų. Pirmiausia, tai juodumo tema. Nu, galbūt referuojant ir Anelskį, susijusiu ir su Anelskiu. Juodumo tema. Černyl, čiornajų, vėl černyl, abūklėmėje ir černėjus. Vadinasi, rašalas, rusiškai tai tas juodumas yra šaknyje, toliau juoda, rašalas, apanglėjusios ir juoduoja. Čia taip pat verta pastebėti, kad judama nuo daiktavarčių ir dalyvio, nuo daiktavarčių per dalyvį į veiksmažodį. Kitaip sakant, į dinamikos pusę. Bet juodumas Pasternakui nėra mirties ženklas, kaip Anelskiui. Juodumas yra veikiau intensyvumo ženklas, kraštutinės įtampos ženklas, aukščiausios fazės ženklas. Nu, netgi sakyčiau, atleiskit galbūt už drastišką žodį, ar tam tikro poetinio orgazmo ženklas.
puikų ženklas. Toliau tai viena tema. Viena semantinė tema, kuria persmeltas visas eilėraštis. Antroji semantinė tema yra vandens skysčio tema. Slepot, dargana, lyden, liūtis, lūžį, balos, platalinį, prodigos. Ir čia taip pat prie šitos temos prisišlėja be abejo ašaros ir ašaros, taip pat skystis. Taip pat esama čia ir garsinių ryšių. Lyden ir černyl, arba slepot ir slios. Su inversija, kaip matote, li il, arba slepot čia be inversijos, slepot slios. SLSL. Visi tie ryšiai prisideda prie semantinio efekto. Toliau ugnies tema, kuria mums pateikia labai eksponuotas veiksmažodis garyt, dega, pirmosios strofos pabaigoje. Tai vienintelis asmeninis veiksmažodis arba finitinis veiksmažodis, kaip kartais sakoma, visoje strofoje. Iš visų tokių veiksmažių eilėraštyje yra tik penki. Visa kita yra infinityvai, bendras. Ir tas žodis, ir kaip tik dėl to tie veiksmažiai yra svarbus, kadangi jų mažai. Aš sakiau, kad svarbu ne tik tai ko daug, bet dažnai svarbu na tai, kas yra išimtis, ko yra mažai. Tas žodis galit dega palaikomas fonetinėme lygmenyje. Grafočiščioje, grygen, grūši, gračiai, grūst ir netgi krykami. Matome, kaip tas GR visą laiką eina per visą eilėraštį. O prasmės lygmenyje jį palaiko žodis abublinai, apamlėjusios, ugnies tema. Kitaip sakant, prieš mus juodumas kaip intensyvumo ženklas ir kas taip intensyviai vyksta. Vyksta pasaulio apsivarymas. Vidinis apsivarymas yra toks lotyniški žodžiai, tokia yra per pirosių kataklizmų. Per degimą ir kataklizmą. Toks pasaulio mitinis atsinaujinimas, sakysime, tvano motyve. Pasaulis paskendo ir iškilo apvalytas. Daugybėje mitų pasaulis sudega ir iškyla apvalytas. Kartais būna tie mitiniai motyvai ne pasaulio lygmenyje, bet sakysime, paukštis feniksas, kuris sudega ir atgimsta iš pelenų. Tai yra labai senovinis archetipinis motyvas, kuris šitame eilėraštyje praeina, sako, nuo pradžios iki galo. Pasiekęs kraštutinį tašką, galutinį juodumą, pasaulis gimsta kančiure. Ir ta tema yra, tarp kitko, rusų literatūra labai dažna. Gaisras arba tvanas, toks, nu, sakysime, potvinis keičia pasaulį, keičia situaciją Dostojevskio romanuose, Bulgakovo meistė ir Margaritoje, taip pat Nekrasovo kai kuriuose kūriniuose, epinėse poemuose. Ir netgi tokį pavyzdį jau truputį komiškai parodininį Ilfoj Petrovo aukso veršus, kur sudega komunalinis būtas ir dėl to, kad sakant, keičiasi daugelio herojų likimas. Ir pastanda, kad ta tema daro dar sudėtingesnį.
atgimsta kaip garsas, kaip kalba, kaip eilėraštis, kaip tekstas. Neveltui eilėraštyje labai daug akustinių motyvų. Grohot, grafoščiuje slekat, kitaip sakant, griausmingą darbeną, blakavės, varpai, klik, kliksmas, kriki, veikia krikamiai sritis, kriki vėlgi susišaukia, vėlgi ataigi vienas kitame, labai daug akustinių motyvų. Visos šitos temos ne tik dalyvauja eilėraščio struktūroje, bet jos realizuojamos oksimoronais, realizuojamos tokiais, kaip sakant, žodžių daliniais, kur epitetas arba būtvardis priešinauja jo modifikuojamų žodžių arba deiktavardžių. Sakysime, darbana negali būti griausminga. Čia, žinoma, yra ir metonimija. Griausmas tai ne darbana, tai ratai. Ratai, kurie darbą grindino. Bet tai kažkas, esančio greta darbanos, kažkas, nu, kas yra metonimija, kada žodžiai, kada daiktai, sakysime, išreikšti žodžiais, apsikeičia savo požiūrės. Čia dar kada įgauna ratų dardėjimo požiūrį. Taip pat dar kada negali degti. Pavasaris negali būti juodas. Nu, be to, pastebėkime, kad čia labai būdingas Pasternakui ir kitiems futuristams, bet čia yra futuristinis motyvas. Tokia toks įnagininko savotiškumas. Gali būti, tai gali būti instrumentalis komparacijonis, lyginimo įnagininkas. Galima pasakyti, kad Dargana, ką tai reiškia Dargana, juoda pavarkė, slekat vis noriu čiornai uvaryt, Dargana, juoda pavasarį dega. Rusiškai tai gali reikšti Dargana dega kaip juodas pavasaris. O tai arba gali būti instrumentalis temporis, gali būti laiko įnagininkas. Dar gana dega kaip, dar gana dega juodo pavasario metu. Panašiai kaip dega rytą, dega vakarą ir panašiai. Na ir vėlgi šitas sudėtingas temų sukabinimas visą laiką palaikomas puikios garsinės organizacijos, VR, RN, VR, labai aštus, dinai futuristiniai prievalsių tokie suartinimai, kaip sakė Pasternako bendražytis Majakovskis, jis ještio karošie būkvai, R, ša, ša. Yra dar geros vaidės, R, ša, ša. Kalbėjau apie anagramas, kad svarbaus žodžio arba kad svarbaus vardo fonemos garsai išbarstomos po eilutę arba po visą tekstą. Pats žodis nerealizuotas tekste, bet kiekvienas jo garsas realizuotas ir įvairūs jo garso deliniai realizuoti. Kas čia, kokia čia anagrama šitame eilėraštyje? Mano manimo, tai žodis zry, sprogimas. Sprogimas. Kuris girdėti žodyje dar zry, na ir jo fonemos dar labai dažnai, jo fonemų deviniai labai dažnai pasikartoja eilėraštyje. Vėl, aukščiausia įtampos fazė, aukščiausias intensyvumas. Toliau imkime, tai visą tai, ką aš pasakiau, dar lėčiau dar tik pirmąją strofą. Imkime antrąją strofą. Vėlgi ji praleidžia žodį vasaras, fevralį, bet prasideda nuo tokio būtinio šnekamosios kalbos prozaiško žodžio dastatį.
susirasti arba gauti. Dabar tasai žodis dastat net suvokimas kaip sovietizmas. Ką nors gauti po krautuvėse nėra. Što tada dastat. Tais laikais dar taip nebuvo, bet tai buvo pakankamai būtinis šnekamosios kalbos žodis. Toliau eina žodis praliotka arba kalėdaitė. Pagal garsą ir morfologiją jisai siejasi su žodžiu platalinė, protipus. Praliotka platalinė. Tuo pačiu išsiskiria dvi svarbios senos. Sklydimas, lėtėti ir tirpimas, tarėti. Vėlgi būties dinamika ir tirpimas ir skridimas yra dinaminiai procesai. Zašas grybė, už šešias grybės, už 60 kapelių. Žodis šitas skaičius tamsi atsitiktinis, būtinis. Nu, tiesiog taip išeina, kad tasai vadinasi, ta kelionė su vežiku kainuoja 60 kapelių. Sakysim, dabar, sakysim, kelionėje taksi gali kainuoti 6 litus arba 16 litų. Bet čia jaučiamas magiškas skaičius, kaip dar būtų keista. Simbolistai labai pabrėžė magiškus skaičius 3, 7, 9, tuos simbolinius skaičius, kurie yra kiekviena mitologija. Galų galia Dantė visada, visa dieviškoji komedija, kaip žinote, yra paremta skaičiumi klys yra tercinos, yra 30 klys giesmės kiekvienoje dalyje, tų dalių yra vėlgi klys ir taip toliau. Bet šeši tarsi nėra toks magiškas skaičius, bet 60 yra. Ir mes kažkur, taip sakant, jaučiame, kad čia konotuoja laiko tėkmė. Laikas dalėjimas visada į šešimus dalį mūsų civilizacijoje nuo Asigros ir Babenovo laikų. Valandoje 60 minučių, minutėje 60 sekundžių. Kalba eina apie tai, kad poetas darėsi laiką, kad laiką reikia suspėti, užfiksuoti. Jo visą dramatizmą, jo visą triukšmą, jo visą keistumą. Toliau, perinėstys tu dar gyvybėj, jis čia šumniai čirbylis slios. Nuskubėti tenai, kur liūtis dar triukšmingesnė už rašalą ir ašaras. Liūtis galutinai tapatinama su ašaromis, susidėję su ašaromis, kitaip sakant, sielos būsenos pakitimas siejasi su gamtos būsenos pakitimu. O taip pat ir su kūryba, nes rašalas konotuoja kūrybą, rašymą. Garsas virsta erdve. Čies blatavės, čies krik kalios. Per vartų skambesį, per ratų vyksmą. Tarsi per miestą, per gatvę, per aikštę. Ta pati tema sutampa garsas, tai yra kalba, eilėraštis ir sutampa su pasauliu. Rašymas yra judėjimas, rašymas yra erdvės įveikimas. Įdomu, kad Pasternako juodraštyje buvo, jis atmetė tą variantą. Minia vėsvytų dar gyvybė, svyčių čirmylas gorius jos. Mane vežė tenai, kur liūtis sulygino rašalą su ašarų skausmu. Čia matyt, kaip Anemsko eilėraštyje, kalbama tarsi mirusiojo vardu. Jį veža galimas daiktas grabe. Panašus yra ir Mandelštamo eilėraštis. Narovos varne huložinik salomai, atvarabiovi gordą cerkakį znakomai, mėgėkale žromai Maskvoj. Ant robių, nubarstytų šiaudais, nuo varabiovo kalbų, lygi pažįstamo cerkės, mes važiavome
per milžinišką mąstymą. Kalbama užmušto žmogaus vardu. Caraičio, Caraičio Dmitrijaus, kurį užmušė Borisas Gadonovas. Ten irgi mane pasmanė, ta mane visiškai reiškia, ten pas jį, kaip visada, kelios istorinės temos susilėja. Galbūt tai Caraitis Aleksėjus, kurį užmušė jo tėvas Petras Pirmasis. Žodžiu sakant, čia Pasternako juodraštė dar yra, dar egzistuoja tas mirties modusas. O galutinėme tekste jau tik tai gyvenimo modusas. Pelnystys tai reiškia įveikti ribą. Taip pat labai svarbu, kad žodis slios ašarų atsiranda pačiame eilėraščio centre. Antrosios strofos galas yra eilėraščio centras. Aš visada sakydavau savo studentams, kad skaitant eilėraščių labai svarbu žiūrėti jo pirmą eilutę, jo paskutinę eilutę ir eilutę, kurie yra per patį vidurį. Jos visada būna semantiškai svarbios. Trečioji strofa. Dėka kabų glėdėje grūšis, dėlėdėje tysėčiai gražiai, sarbų sablūšį, jie grūša, sūpųjų grūs nad nuočiai. Jinai stebina tuo, kaip joje veikia balsis kūnų. Visą laiką, matote, yra
kirčiuoti balsiai I ir E, kaip tik aukštieji balsiai. Čia šita strofa yra labai žemo tonalinio balanso. Galime pasakyti, kad pirmosios strofos balansas, jeigu sudėsime visus kirčiuotus balsus, bus plus 2, antrosios bus 7, o trečiosios bus minus 11. Ketvirtosios plus 13. Kokia tai atitinka Lotmano pasiūlytą trečiojo, o taip vadinamą trečiojo ketvirčio dėsnį? Ką tai reiškia? Jeigu daiktas, jeigu poetinis tekstas sudarytas iš keturių dalių, sakysime, eilėraštis iš keturių strofų, tai trečioji dalis ypatingai aiškiai pažeidžia inerciją. Kaip tik trečiojo dalyje įvyksta lūžis. O paskui vėl grįžtama prie ankstesnės, sakant, prie ankstesnės tvarkos. Čia yra ir semantinis tam tikras judesys, horizontalų judesį pakeičia vertikalus. Ten buvo kaletaitė, kurie važiavo gatvėmis, ratai, kurie važiavo gatvėmis ir taip toliau. Čia kovai paukščiai krinta nuo medžių į balas. Vėlgi mitinis archetypas, pasaulinis medis. Mituose paukščiai ir ugnis visada būna viršuje, vanduo apačioje, čia balos. Įvyksta vėlgi, įvyksta mediacija, tarpininkavimas tarp viršaus ir apačios, tarp ugnies ir vandens. Ten ugnis, kadangi kovai apanglėja, o čia vanduo, kadangi jie krinta, kliūva į balas. Labai dinamiški. Empatiškai veiksmažiai sargūsta, nutrūksta ir apgrūša. Bloškia, sakysime. Yra hiperbolė. Tūkstančiai kovų, žinoma, turbūt ne tūkstančiai, bet geriausiu atveju keliasdešimt. Ir labai aiškus irgi prisidedantis prie semantinio efekto ritmo postūmis. Kiek ką kapų plėnėje panūšė. Tarsi apanglėjusios jaušės. Matot, jaunas atrodo kaip jau sakyti, nekirčiuotas kimo kirčiuotas, nekirčiuotas kirčiuotas ir taip toliau. O čia gė, kak galbūt dirbti kirtis jaučiamas, abu. Matote, pirmoji pėda turi aiškią ritminę specifiką. Kas prisideda prie to pavyzdžiui, intuityvus pojūčio, kad čia mes turime reikalo su lūžiu, su pasikeitimu, su eilėraščio, taip sakant, kulminacija, po kurios grįžtama prie ankstesnės struktūros. Vėlgi, ugnies ir vandens susidūrimas čia duodamas kaip sausumo ir priekliūnus susidūrimas. Kovai bloškia tą sausą judesį ne į balų dugną, o į akių dugną. Vėlgi, pagal metonimijos principą, šitos prozaiškos balos miesto grindyje sutapatinamos su romantiškomis akimis. Tad kitko pasinakas nesako glazai, sako očiai. Tai romantiškas variantas, aukštojo stiliaus variantas. Žodis grūst, kuris yra eilėraščio vienas iš raktų, grūst judesys, parengiamas fonetiškai. Grūši, kriaušis, sarvūsa, vėl LT ir U. Sausas judesys tai jau įveiktas
statsmas, jau įleikta rauda. Tai sprogimas, kurį pavyko suvaldyti. Emocija, kuri virto eilėraštį. Nu ir pagaliau ketvirtoji strofa. Čia pirmiausia pastebėkime dvigubą metonimiją. Romanas Jakobsonas sakė, kad poetai dalyjami į dvi didelės klases. Metaforiški poetai ir metonimiai poetai. Metaforoje žodžiai suartinami pagal panašumą. Metonimijoje pagal gretimumą. Taip sakant, gretimi daiktai, atžymėti gretimais žodžiais, apsikeičia savo požymiais. Metonimija būdingesnė prozai ir Pasternakas įveda, kuris yra anot Jakobsono vienai metonimijos poetas, įveda prozos elementas, stiprų prozos elementą į poeziją. Kur čia metonimija, dvigubą metonimija? Vėjas krykami izrit, vėjas išartas šauksmų. Vėjas čia vietoje sniego, tai kvietime reiškiniai. Šauksmai vietoje liūties, irgi kvietime reiškiniai. Reikėtų pasakyti sniegas išartas liūties. Panašiai yra kaip tik Aninskoje reiškia. Paslėdinį sniegą, rūčiauna vėl, į kežą priklaipūti. Paskutinis sniegas buvo tamsiai baltas ir purus kelias buvo sunkus. Pasternakas du kartus duoda ne tai, kas, taip sakant, akivaizdžiai matoma, bet perkelia tos požymus kvietimiems daiktams, kvietimiems reiškiniams. Toliau, padniai pradalė nečerbėjus įdėti krikami įsulyti. Po jų protirpos juodoja ir vėjas išartas šauksmų. Po kuo? Ne visiškai aišku. Po liūdesiu. O liūdesis savo ruoštų yra akių dugne. Kitaip sakant, protirpos ir vėjas atsispindi akise. Yra giliausiame akių dugne. Gamtos kitėjimas, gamtos judesys sutalpinti į žmogų, į jo vidinį pasaulį. Seniau buvo Pasternako juodraštį krikį visni varoji černėjant, įgodant krikami įsibint. Pavasario šauksmai judoja vandeniu ir miestas išartas šauksmų. Aiškiai blogiau, čia taip sakant, prasmė labiai labiau sutankinta. Visas tekstas baigėsi sentencija. Eilėraštis yra improvizacija. Eilėraštis yra tarsi atsitiktinių įvaizdžių sangrūda. Bet toje atsitiktinių daiktų sangrūdoje yra griežtos taisyklės. Kaip sakė Šekspyras, toje beprotybėje yra sistema. Ir aš tikiuosi, kad tą sistemą man gal bent šiek tiek pavyko jums parodyti. Tai matote, kiek galima, taip sakant, pastebėti eilėraštį, jeigu į jį gerai įsižiūrė, vadinamasis close reading. Aš jums perskaitysiu, aš tą eilėraštį pabandžiau savo laiku išversti lietuvių kalbą, perskaitysiu, kaip skamba lietuviškas poetinės vertimas. Jis labai skiriasi nuo rusiško teksto, sakysim, vietoj bendračių yra visur nominatyvai, visur vardininkai. Tai netgi yra toks principinis pasikeitimas, kadangi yra vadinama infinitivinė poezija ir yra nominatyvinė poezija. Čia aš infinitivinė pavarčiau nominatyvinė. Bet stengiausi, kad garsiniai ryšiai, semantiniai ryšiai, morfologiniai ryšiai būtų bent tiek pat gausus, tankus, sutarkinti tiek pat sudėtingi, kiek Pasternako tiek tekste. Nu, ar tas pavyko, gali nustatyti galbūt literatūrologas, kuris tą vertimą atidžiai medinės, panašiai kaip aš bandžiau nagrinėti originalą. Aš pas to nustatyti negaliu ir nenoriu.
Nu, gal ir galėčiau, bet nenoriu. Kaip išėjo, taip išėjo. O dabar kaip tas skamba lietuviškai? Pasaulis, prašomas ir tarpsmas, ir daigis tarpsmo debesy, ir tarpkamo jau užsinarkus, diena krausminga ir tamsiai. Su vežiku už provak veiknų, provatų veiksmą, provatus, tenai, kur juodos liūtys griūva į juodus rankraščiotus. Kovai lyg su anglėje kriaušis, iš medžių karmai palas, ir sausos kausmo dūmai kraužia akiais ir čiuriniai gilias. Sniegino protirpoje skęsta, šauksmų išartas gaudesys, ir juo tamsesnis, tuo aiškesnis eilių ir verksmo debesis. Kaip matote, labai daug kas pakeista. Vietoj šešių grybų, porą grybų, galima pasakyti, kad pora taip pat yra mitologinis grybas, kaip šešiasdešimt. Žodžiu sakant, daug ko žmogus netenki, bet bandai tą kažkokiais kitais dalykais kompensuoti. Ir tada, jeigu pavyksta kompensuoti, tada vertimas yra pavykęs. Gerai, aš jau ilgai kalbu, labai ilgai, ten liko gal apie 10 minučių, gal dar bus kokių klausimų. Klausimai gali kviesti, pavyzdžiui, pas Kernašą. Aš mielai apie jį daugiau papasakosiu, nes galų gale teko iš trupučiuką ir pažinoti, kas jau šiais laikais mažai kas iš dabartinių žmonių jau pas Kernašą. Buvo pas Kernašo amžininkai. Aš dar buvau. Ačiū. Porą pasiteravimų, porą dalykų pasiteravimų. Taip, prašau. Tai iš tikrųjų čia visi matėm, kaip atskleidžiamas teksto tankumas, kiek ten daug tų sąryšių yra ir kaip sudėtinga ta reikšmė. Ir pabaigoju, pamatėm, kaip tai atgyja poetinėme vertime. Žinoma, visiškai kita substancija, bet santykiai yra analogiškai, tas vertimas yra pakankamai tankas. Aš turėjau didelį malonumą, aš buvau skaitęs ir pasternaką ir verslų skaitimą, bet dabar, kai šitą... O, atleiskit, aš turėjau, esate skaitęs tą mano studiją. Buvau skaitęs, bet tiek mane sėdėti. Dabar todėl aš kaip iš naujo girdėjau. Tai vienas mano... Dabar man kito akis, ir tada mane buvo kritę, tai funkcionus terminus sema vartojimas. Aš labai seniai skaičiau Jurijų Lotmaną, bet ten man negrito tas sema, nes sema labai neišplėtojo Greimas. Tai ar ta sema jums atėjo iš Lotmano, ar jau ir iš Greimas? Lotmanas vartojo terminą sema, vartojo terminą archisema, bet ne taip dažnai tai Greimas ir ne taip griežtai Greimas. Jisgi sakė, kad sako, kodėl, ko man patinka Greimas, aš jau paklausiu, jūs skaitote po vieną struktūrės savantikos skyrių kiekvieną vakarą, jis sako, kodėl, sako, nu man labai įdomu, kadangi jis bando išsireikšti absoliučiai tiksliai, o tai yra labai sunku. Mes visi išsireikštume truputį atitikliai. O Greimas tiksliai, jis to iš Greimo truputį mokėsi. Nu, sena galima sakyti, tam kitas prasminis požymis galima ir... Žiūrėjau, sakant, čia to labai griežto greimiško terminologijos tokios keliai, to žinoma nėra. Čia yra truputį metaforiška. Paskui... Jis neprieštarauja. Neprieštarauja. Aš tikiuosi, kad neprieštarauja. Galų galia ten buvo kažkoks apsikeitimas mintimis tarp dviejų mokyklų. Nu, Lotmanas prancūziškai skaitė ir kalbėjo, ir jo pagrindinė gyvenimo tema faktiškai buvo Jean-Jacques Rousseau. O reiškia, nu ir Jean-Jacques Rousseau atspindėjo rusų kultūroje. Bet Greimas jau rusiškai nemokėjo. Ir Lotmaną galėjau skaityti tik tai išverstą į kitas kalbas, į prancūzų ar anglų kalbą, kur daugelis Lotmano tokių plonybių ir dingsta tose vertimuose. Tie vertimai toli gražu ne visada yra geriai. Sakant, kiek Greimas galėjo perprasti Lotmaną iš tų vertimų, klausimas lieka atviras. Šiaip, tos dvi mokyklos yra skirtingos ir gerokai skirtingos. Aš kartais sakytumau, kad skirtumas tarp yra truputį toks kaip tarp italų futurizmo ir rusų futurizmo, tarp Manelėti ir Klemnikovo, toks radikalus Manelėti ir
toksai į mitologiją ir, taip sakant, klėjai valinkęs klėvnikovas. Be to, dar vieną dalyką pasakysiu. Kažkas yra gerai pasakęs, nu, semiotikai būdavo kaltinami, kad jūs, kaip po greigo labai tinka, jūs statote milžiniškus žingsniuojančius ekskavatorius. O jūs, reiškia, pakelėte tuo ekskavatorių, pakelėte nuo žemės tik vieną žaltelį. Jūs tik vieną mažą dalykėlį paaiškinate, sukūrė tokį milžinišką aparatą. Į tai buvo atsakyta, taip, bet mes tą šiaudelį tikrai pakelėme. O jums, dalykstams, literatūrokams, tik atrodo, kad jūs mėgot didžiulius, taip sakant, svogius. Ir tai be abejo taip yra. Na, tai tiek galbūt. Tai dar, mano pasiklogą, kadangi jau prakalėjau, vienas kalbinis toksai pasiklausimas. Beje, Greimui suprasti Londoną šiek tiek padėjo jo žmona, Ona Bogdanaitė Greimienė. Kuri mokėjo rusiškai ir jam versdavo kai kurios gabalus Londono. O mano rusų kalbos mokėjimas, žinoma, yra vidutinis, bet man užkliuvo šitas... Atleiskit, kieno kalbos mokėjimas? Rusų. Nu, aš skaitau, jau rusiškai, bet nepalyginant su rusiškai. Bet man užkliuvo Sliako atvertimas kaip darbą. Nes pagal mano įsivaizdavimą Sliako daugiau būtų klampinė. Ne visai. Tai yra, Sliako yra toks, nu, gal yra tas Sliako nedidelės reikšmės, tai yra, nes aš kalbėjau viso to. Sliako yra toks, tokia šlapkriba, po šlapkribos atsirandantis gatvėse toksai sniego ir vandens mišinys. Bet jo kažkaip kliūdzi galbūt. Bet kliūdzi jau labai kažkoks nepoetiškas žodis. Na, bet aš žiūrėjau tiesiog rusų lietuvių kalbos žodyną. Suradau, kad žodį dar galėjo ir pavartojo tą pažodinę vertinę. Ne tik pažodinę, net ir poetinę. Bet kas čia įsiskiria tada? Nes dar viena, mano supratimu, daugiau siejasi su oru, o pasilepo su žemė. Tas teisybė. Ir tada dar tarp jūsų kitės priešaus, žemė ir ugnis, atsiranda dar oras ir žemė. Keturi elementai, kurios labai eksploatavo greikas. O tai, o keturi elementai, kuo jis iš tiesų labai dažnai eksploatuojami, tai yra toks amžinas archetypas. Aš pats vėlgi nekukliai pasakysiu, kad yra toks mano eilėraštis, kuris yra keturios strofos, po penkias eilutės, ugnyje, vandenį, po žemę ir tamsumą, tai oras. Kitaip sakant, visos keturios antikinės stichijos, nors sakė, aš įrašiau, tai man nelabai rūpėjo, kad ten tilptų visos keturios antikinės stichijos, bet parašus paaiškėjau, kad jos ten telpa. Taip, čia labai gerai, čia teisingai. Matot, vėlgi, papasakosiu jums tokį papabaigai anekdotą. Dažnai sako, vėlgi, aš dirbau daug metų su amerikiečiais studentais, dažnai rusakalbiais, dažnai iš Rusijos kilusiais, bet nebūtinai. Buvo ir grynų amerikiečių, bet gerai mokančių rusų kalbą. Ir mes, aš jiems duodau seminarinės užduotis, išadresuokit šį ar kitą idėją, ką jūs jame matote. Ir, nu, vieni matydavo vieną, kiti kitą, bet labai gerai, jeigu dviejų studentų nuomonės sutardavo. Tai čia visada man prisimena istorija, buvo du režisieriai, kino režisieriai, Kozincevas ir Traubergas. Traubergas, tėvas Natalijos Traubergo, jie gyvenusi Vilniuje, daug kam čia pažįstama ir padarius įtakos. Na, man jau atleiskite, dėja, jos nebėra gyvos. Na ir Kozincevas ir Traubergas, 1939 metais sukūrė filmą apie Marksą ir Engelsą. Ir galų galą pasiekė tą patį baisiausią laipsnį, kada tą filmą reikia parodyti pačiam Stalinui, ar jis apropos ar ne. Tuo labiau, kad tokia tema Marksas, Engelsas, visą Stalinas, jeigu pasakys ne, nuplauti, filmą nuplaudavo, sunaikindavo, reiškia, visą juostą. O režisieriams dažniausiai gerokai kliūdavo. Nu, nebūtinai jau sušaudydavo, bet galėdavo būti labai didelių nemalonų. Taip atsitiko ir Eizenšteinui, pavyzdžiui, su antraja Jono Rūščio serija. Tai štai jie parodė filmą Stalinui, nu, filmas baigėsi tokia scena.
Filmas neišlygo, kaip jau to, kad Stalinui jis nepatiko. Filmas baigėsi tokią sceną. Marksas ir Engelis eina Londono gatve, Dargana, Pliurzė, Slekas. Darbininkų klasės padėtis Anglijoje siaubinga, tad kitko iš tikrųjų tada buvo siaubinga. Nu, čia sakant, neaišku, kuo tas viskas baigsis. Ir staiga jie pasuka iš Pikadilį į Šoninę gatvę ir išeina į Raudoną aikštę. O ten saulė, balandžiai skraido, jie bėga pionieriai su kaklaraiščiais gėlėmis ir apipilė Marksą Engelsą gėlėmis. Viskas filmo pabaiga. Stalinas pasakė, nu, sako draugai, filmas būtų lyg ir nieko, bet ką reiškia ta keista paskutinė scena. Į tai Traubergas jau buvo tiek paralyžuotas siaubo, kad nieko nepasakė, o Kosnicevas pasakė juos visuomis, čia mato, čia lyg ir svajonė, lyg ir sapnas, sakysime, haliucinacija. Į tai Stalinas su jam būdinga geležinė logika pasakė, haliucinacija gali išdirbti vieną žmogų, bet ne du žmonės iškartų. Kada mano studentų analizės sutapdavo, aš visada sakyčiau, čia buvo haliucinacija, kadangi dviejų žmonių iškartų to tas negali išdirbti. Tai va čia tas rodo, kad ne visai haliucinacija tas viršaus ir apačios vandens ir ugnies. Žemės ir ten ir daugiau yra žemės motyvų, žemės ir oro motyvų yra daugiau. Žemės ir oro tas motyvas eilėraštyje. Labai ačiū už šitą. Jeigu dar turit laiko, galiu dar paskaityti kokį vieną pasenako eilėraštį ir jo vertimą. Gal jums bus malonu. Даже губ своих медью, трогал так, как трагедией трогают зал. Поцелуй был, как лето, он медлил и медлил, лишь потом раздражалась гроза. Пил, как птицы, тянул до потери дыхания. Звезды долго горлом текут в пищевод, соловьи же заводят глаза с отраганьем, осушая по капле ночной небосвод. Ну, чё притрянкенте илоте, или что звёзды долго горлом текут пищевод. Пирмался на ритмишкой, и патинга, там и на пожежемас ритмас, каш банчоу вертиме пертикти. Антра, как жвейфтес, поэтни жвейфтес, и лабай прозаишкас дайктас стемпле пищевод. Литовшки, гал, не тай прозаишки скамба, русишки лабай прозаишки, бет Пастернакас на подаре, и пуйко. O lietuviškai skamba taip. Čia pabrėžta nagu slėpiningąją tiesą, ryt nubūdę suprasiu, dabar jau vėlu, o kol dar nevėlu, aš tave palytėsiu, kaip tik aš palytėti galiu. Kaip tragedija liečia nutirpusią salę, aš liečiau tave tirpstančių lūpų variu. Pabučiavimas buvo toks lėtas, kaip saulė, liepos mėnesį pilna audrų. Aš įgersiu, kaip paukščiai, nedegdamas kvapo. Žvaigždės perklaus gerklę ir stamplę užgaus, o lakštingalos dusdamos virpa tarp lapų ir kas mirksnis atsigeria jos po dangaus. Nu, taip, tiek.